Nori išmokti groti gitarą, meno gitaros kursai suaugusiems. Registruoti savo mieste. Šitai dainai sugroti mums reikės tik 4 akordų. C, G, A, D, S ir F. Ir naudosime tokį ritmą. Kaip toliau groti šitą dainą, smulkiau sujungti akordus su ritmu ir pagroti kartu su prusaičiu, siūlau pasinaudoti nuorodą apačioje. Nori išmokti groti gitarą, meno gitaros kursai suaugusiems, registruoti savo mieste.